penkios. Als yra. ACD. 200. Tramplynas 150. Tramplynas 70. Dešinys 2-3. 120. Tramplynas vos dešiniau akmuo. 500. Tramplynas 250, kairys 4. 120. Tramplynas 200, dešinys 6 sankryžoj, 200. Tramplynas 500, tramplynas 70, kairys 7, nepjaut. Į dešinį 1, 70, kairys 1, 100, dešinys 1, 120, kairys 2, 100, dešinys 5, 150, tramplynas 200, kairys 3, pjaut slidu, į dešinį 2, kairys 3 pjaus liudų į dešinį 2, 70, dešinys 6. Dešinys 6 iš karto. 100. Kairys 3, 5, 350. Kairys 3, 250. Tramplynas 200, tramplynas 70, kairys 3, 70, dešinys 4, į kairį 5, kairys 3, 70, dešinys 4, į kairį 5, 100. Dešinys 1, 120, tramplynas 400, tramplynas drąsiai 300, kairys 1, drąsiai 400. Kairys 4, neišleist. Trys šimtai. Dešinys 3, 4. 150. Dešinys 6, prie malkų. Tramplynas 50, kairys 3, 150, dešinys 3, slidu, 250, tramplynas 500, šikanas iš dešinės, neišleidinėk. Du šimtai. Kairys 2, 3 per tramplyną. 1000. Tūkstantis metrų. Tramplynas 200, dešinys 4, 4 tramplynė. Pavojingas 150. Tramplynas 70, kairys 2, 3, 200, kairys 2, 3, tramplynas 100, dešinys 3, pavojingas, ramiau, ramiau, dešinys 3, pavojingas, 500, šikanas iš kairės švelnus, 500, švelnus čia. Iš kairės.
Kairys 4 tramplynė, 200 prie žmogaus. Dešinys 2, 3, 100. Finišas 300. Nu ką, atrodo, kad lips.